prižiūrintis, beklausantis. Manau, na jų pristatinėti nereikia, jų matą pažįstam visi. Ir pasisenkime per pusę valandos koncentruotai pasakyti tai, ką norime. Atsakyti į klausimus aktualius, nes 11 valandą LRT pradeda radio ir televizijos transliaciją, agitacinę laidą, kurioje referendumo iniciatyvinė grupė atstovaus Romas Kaulinis ir signataras Rolandas Paulauskas. Oponentų dėja nežinome, kaip visada paskutinė minutė matyti atsiranda. Taigi, spaudos konferencija skiriama Birželio 29 referendumui, valstybės sugrąžinimui tautai. Manau, tokia yra teisinga nuomonė. Ir pasakysiu, kad greičiau visą tai būtų padaryta, atleisit, bandysiu tikslės formuluoti ir skaityti. Balsuosime dėl Lietuvos Respublikos konstitucijos keitimo taip, kad Lietuvos žemė nebūtų parduodama svetimšaliam, kad referendumui paskelbti užtektų 100 000 mūsų piliečių valios, kad referendumui priimti sprendimai būtų keičiami tik referendumu. Tokia yra visuma. Tai jau ne tik klausimas dėl žemės, ar referendumo paskelbimo barjero sumažinimo. Tai klausimas, kas ką. Priminsiu, kad sąjūdžio išvakarėse, mokslininkų rūmuose Verkiuose, vyko diskusija, ar veiksime biurokratiją. Šiandien klausimas panašus, ar veiksime naująją nomenklatūrą, sukūrusią savęs išsilaikymo valdžioje sistemą. Prisipažinkime, leidome jai susikurti savo abejingumu ir iliuziją, kad nepriklausomybė yra pati savaime duotybė išspręsinti visas problemas. O Europos Sąjunga dovanų dalyjimo veltui rojos. Tapime beveidžiais ir abejingais net tam, kas daroma mums ir mūsų egzistencijos pagrindui, šeimai ir valstybei. Jau paskelbta, kad šiemet Briuselio nurodymų mūsoji nomenklatūra sunaikins plytą. Klaipėdoje saugyklą jau spėjo sunaikinti, skirtą rytų saugojimui. O 2022 metais nebeliks Europos Sąjungos tautų ir valstybių. Liko 8 metai, nedaug. Referendumas pabudino mus suvokusius, kad toliau taip gyventi pražutinga. Pabudo ir mūsų naujoji nomenklatūra, priversta atidengti savo tikrąjį veidą, atvirą tyčiojimąsi iš mūsų melą ir referendumo sabotažą keitė galimai nusikalstamas trukdymas referendumui, grasinimai ir net gazinimai karu. Jų išlikimai valdžioje būtina, kad nemastytume ir būtume paklusnus. Tai yra nebūtume piliečiais. Tarybiniais metais būtent taip kurtas Homo sovietikus. Skiriasi priemonės, taip, ypač 1940 metais ir pokario metais, tačiau priemonės nekeičia tikslo, kuris lieka tas pats valdyti mus kaip beveidę, nuasmenintų, nugirdytų, prigazdintų ir neapsišvietusių žmonių masę. Kol kas dar žmonių. Klausimas paprastas, bet sudėtingas. Ar spręsime tai patys, ar leisime tai daryti parinktai nomenklatūrai? Net tarybinė nomenklatūra, spaudžiama sąjūdžio 1989 lapkrityje, leido LTSR aukščiausiai tarybai priimti referendumo įstatymą. Juo pasinaudojome iš esmės tik 3 kartus. 91 vasario 9-ąją nepriklausomybės plebiscite, 92 spalio 25-ąją balsavome dėl Lietuvos konstitucijos ir 2012 metų spalio 14 dieną valdžiai pasakėme, kad nepritarėme naujų atominių elektrinių statybai Lietuvoje. Birželio 29-os referendume balsuojama dėl logiškos klausimų visumos. 1992 metų spalio 25 dienos referendumų priimtos mūsų konstitucijos redakcijos atstatymu. Ji žemės nusavybės teisė suteikė tik Lietuvos valstybei ir jos piliečiams. Jei tauta referendume kažką nutarė, tai logiška, kad ji, tik ji šio žemės suverenas galėtų tai keisti. O valdžios savo valdžiavimui sustabdyti 100 000 piliečių valia dėl referendumo paskelbimo tapo akivaizdžiai būtina, ją drausinančiam ir priverčiančiam gerbti tautos nuomonę.
Net jei kuris nors klausimas man ar tau nepatinka, dėl kurių balsuosime. Šiandien svarbiausia balsuoti už visą visumą. Kito pasirinkimo nėra. Jei nori, kad tavo balsą valdžia išgirstų ir pradėtų gerbti, balsuoji taip, užbrauki langelį taip, biuletenėje. Tai yra pritari šiam konstitucijos keitimui. Šioje vietoje aš nukrypsiu ir paaiškinsiu, net turime duomenų, net komisijų nariai, žmonėm atėjusiam ir klausimtim, aš noriu neleisti žemę parduoti. Ir sako, balsuok ne. Reiškia, klaidina. Balsuojame taip. Balsuojame už konstitucijos pataisas, kurios įtvirtina šios nuostatas. Tokiu būdu gini ne būsimą Lietuvos guberniją, taip drįstu vadinti, būsimą Lietuvos perspektyvą, apie kurią nešneka valdžia, o savo valstybę, šeimą, jos piliečius. Nesileiskime klaidinami dėl nebalsavimo. Ragintojai neiti į referendumą, netrukus jūs kvies balsuoti už juos ir jų partinę nomenklatūrą. Referendume balsuoji ne už parengtą kandidatą, bet už save, savo šeimos, vaikų ir tėvynės ateitį. Ir ne tik šį kartą. Suvokime, kad tik taip darysime įtaką savo ateičiai. Jei nepritarsi šiam konstitucijos keitimui, valdžiai įsitvirtinusi parenkama nomenklatūra, manys, kad ir toliau gali su tauta elgtis taip, kaip tarybų valdžia elgėsi su homosovietikus. Nomenklatūra mane, kad užtenka mus aprengti naujais rūbais ir leisti gimdyti vaikus. Šiuos dėja, bet kada sumanusi, netrukus galės atimti. Todėl ramiai pamastykime ir apsispręskime, ar galime toliau taip gyventi, jei mums vadovauja vien melu. Tikiu, kad referendume balsuos ir pasakys savo taip daug mūsų piliečių. Bandu juos pavardinti. Tai prokuratūros ir teisėsaugos pareigūnai suvokia, kad vakar buvę valdžios užgaidų tenkintojais, šiandien gali patys netekti visko. Žurnalistai supratė, kad neįmanoma atskleisti valstybės paslapties, jei ją tau kas nors prieš tai nepateikė. Kad šiandien prezidentės užgaidų atpirkimo ožių tapo Daiva Ulbinaitė, o ryte jis gali tapti visi 17 paklausytų BNS žurnalistų. Jeigu jie tai suvokia, jie kad ir neprisipažindami eis ir balsuos už šias pataisas. Prokurorai vadovavosi ne valstybės vadovės užgaidomis po įstatymu. Teisėjai pripažinę neteisėtai skandatė vadovo atleidimus iš darbo. Snoro banko kreditoriai ir mokesčių mokėtojai sumokėjo 4,5 milijardo litų už galimybę šio banko administratoriaus vardu atvirai ir nebaudžiamai savintis 10 ar 100 milijonų litų. Teisėsaugos pareigūnai supratę, kad Snoro banko administratoriui sumokėta daugiau nei per metus valstybė skiria prokuratūrai, valstybės saugumai, STT, FNTT, valstybės kontroliai. Ar suvokia, kokios vertybės padėtos ant svarstyklių? Snoro banko administratorius ir visa teisėsauga. Suvokiantis, kad vien už dujų laivo 10 metų nuomą mokami 2 milijardai litų, o už jo pirkimą 3 kartus mažiau. Bet to mūsų valdžia nepasirinko. Suprantantis, kad negalima 2,5 milijardo litų dydžio dovanas dovanoti, net jei jos įmonės išskęstančio ūkio banko. Suprantantis, kad negalima mokėti 250 milijonų litų užsienio energetikos konsultantams kabutėse, jei energetikos ministerijoje dirba profesionalai, privalantis atsakyti šios klausimus už savo darbo užmokestį. Kultūros ir bibliotekų darbuotojai, vidaus reikalų sistemos pareigūnai, pensininkai, žinantis, kad valdžia nedidina beviltiškai mažųjų atlyginimų, nekompensuoja jų pensijų, nors sukaupė bent 1,3 milijardų litų, kuriuos skirs Briuselio nurodymo, euro įvedimui ir lito sunaikinimui. Tie, kurie supranta, kad ant euro, kurio įsivesti neįsipareigojame, melas, ir dar kartą sakau, tai yra melas, aukuro aukosime ne tik mūsų užsienio atsargas litui padengti, bet ir 10 milijardų litų skirtų eurozonos valstybių stabilizavimo fondui. Tie, kurie vakar sužinojame, kad kitame dar 5% mažins biudžetininkam atlyginimus. Vakarykštis vyriausybės paskelbimas.
nebevalinsiu kitų milijardų, mokamų iš mūsų valstybės kišenės, pabaigsiu kreipimusi į valdžią, ne prieš pastatyti savo tautą. Tautai. Kviečiu dalyvauti referendume ir tuos, kurie tiki Vytauto Landsbergio nuomonę. Jo labai teisingais žodžiais apie tautos valią. Cituosiu Vytauto Landsbergį, ne Zigmą Vaišvilą, ne Jurpą. Per 90% Lietuvos plebiscite dalyvavusiųjų pareiškė, tėvynė Lietuva nepriklausoma valstybė. Ir tų žodžių, kuriuos įtarė beveik visa Lietuva, niekas nebegalės atšaukti, pakeisti, paneigti. Jokia partija, jokia kariuomenė, joks prezidentas ar caras, net viso pasaulio gelbėjimo ir priežiūros komitetas, taigi to Landsbergio žodžiai, tiesių jos, negalėtų priimti nutarimo, kuris teisėtai pakeistų visos tautos vienintelio šios žemės suvereno sprendimą. Visų Lietuvos žmonių nutarimas, kad Lietuva turi būti nepriklausoma ir aukščiausias ir galutinis, nebent jie patys rytoj balsuotų priešingai. O to jau gal nesitikėtų nevėlionis Molotovas. Tai kertinis asmo, kuris šiandien jau padėtas į konstitucinius Lietuvos Respublikos pamatus, ant jo toliau statysim teisinę valstybės už žmonių rinktą valdžią, kuri pati yra pavaldė įstatymai. Vytautas Landsbergis, knyga Sunki laisvė, Vilnius, vaga 30-31 puslapiai. Įsiklausykime į teisingus Vytauto Landsbergio žodžius, ateikime balsuoti ir pasakykime taip. Birželio 29-ąją eikime balsuoti referendumą, giliai širdyje ir mintise susikaupę, vadovaudamiesi šiais Vytauto Landsbergio žodžiais. Vytauto Landsbergio tiki ir prezidentė Dalia Grybauskaitė. Nebijokime ateiti ir pasakyti savo nuomonę. Balsavimas kol kas dar anoniminis. Ateikime į referendumą ir pasakykime taip, nes tauta, kurios dalimi esame ir mes, yra Lietuvos suverenas. Pasakiau tą, ką tikrai labai norėjau pasakyti. Aš manau, net ir tie, kurie supranta jumorą, aš manau, kad Vytautas Landsbergis yra žmogus vertas pagarbos už tai tą padarę ir kreipiuosi į Vytautą Landsbergį, kad jis parodytų pavyzdį visiems, nueitų balsuoti, kaip jis balsuos, mes neklausime jo, bet jis turi parodyti tautai, kurį jį padarė savo laiku vedliu ir mes tikime tais žodžiais jo viešai paskelbtais. Ačiū, perduodu žodį Jurijui Pankai, jau plaukia klausimai, pasistengsime juos atsakyti. Labas rytas. Iš tikrųjų, paskutiniu metu labai liūdina toks dalykas, kad plinta antipilietiškumo virusas. Ir jisai plinta ir socialinėse tinkluose, ypač internete. Ir galiu, nežinau, pasigirti, tiesiog man tai atrodo kaip pats natūraliausias dalykas, kad nuo tada, kai 1997 metais sulaukiau pilnametystės, nė karto nepraleidau nei vienų rinkimų, nei vieno referendumo, visą laiką balsavau. Ir iš tikrųjų, nes man ir lygiai taip pat savo vaikus veduosi į balsavimus, todėl kad aš manau, kad nuo pat vaikystės, nuo pat jaunystės žmogus turi suvokti, kad jisai turi iš to valstybėje ne tik teises, bet ir pareigas. Ir balsavimas yra būtent viena iš pareigų. Iš mūsų jau atėmė pareigą ginti tėvynę, panaikindami privalomą karo tarnybą. Tarp kitko, iš konstitucijos šito... Taip, iš konstitucijos dar šito neišbraukė, tačiau jau realiai yra sunku žmogui atlikti karo tarnybą, net ir norinčiam tai padaryti. Dabar iš mūsų bando atimti pilietiškumą, bando pasakyti, kad yra rinkimai, kuriuos reikia eiti, yra referendumai, kuriuos reikia eiti, už europinius pinigus yra vykdomi milžiniški projektai, kaip vadinasi, man net zin ir taip toliau, o į kai kuriuos rinkimus referendumus nereikia eiti. Tai iš tikrųjų tai yra dvejopa moralė, dvejopi standartai
Ir tikrai aš manau, kad tai yra virusas, kurį tikrai reikia rauti iš Lietuvos visuomenės ir iš tų pačių socialinių tinklų. Pavyzdžiui, labai konkretus pavyzdys. LRT žurnalistas, ne vienos gana įdomios laidos autorius Andrius Tapinas neseniai išplatino vaizdelį, kaip jisai rinkėjo kortelę, oficialų dokumentą su Lietuvos valstybės simboliais. Jisai tiesiog ciniškai užkasa miške ir užpila kažkokių purvinų vandenių, srutomis, aš nežinau, palaisko tai. Ir sako, užkaskime šitą dalyką, galbūt kitais metais kažkas iš jo išdygs ir neikime referendumą. Tai, aš manau, tai turėtų susidomėti ir Lietuvos radio ir televizijos komisija, turėtų galų gale įvertinti vienai per kitaip žurnalisto, kuris, kaip žinom, turi didelę įtaką jaunimo tarpe, jo veiksmus, ar tai yra tikrai pilietiški veiksmai ir ar tikrai paskui jisai turi moralinę teisę vesti politinės, publicistinės laidas, diskusijas. Kitas dalykas yra dėl, sakykime, to dalyvavimo, netalyvavimo baigiant. Tai yra surinkta daugiau negu 320 tūkstančių piliečių parašų. Ir jeigu jau mes kalbam apie politiką, apie sąžiningą politiką, tai yra elementari etika. Yra žmonės, kurie rinko parašus, jie vykdė viską pagal įstatymus. Yra žmonės, kurie pasirašinėjo, dėjo viltis. Tai yra viskas įvykdyta pagal įstatymus, yra pareikšta piliečių valia. Jeigu tu turi kitą nuomonę, tu turi teisę ją pareikšti referendume, bet tu negali ignoruoti būtent tiek piliečių valios, kurie paprašė, tiesiog pasakė, atsiklauskim tautos, padiskutuokim visi, nuspręskim visi kartu. Ir iš tikrųjų dėl to labai kviečiu, būtent šitas referendumas yra svarbesnis negu bet kokie rinkimai. Svarbesnis negu iki tol buvę referendumai, kuriuos inicijavo Seimas. Nes šį referendumą inicijavo ne 100, ne 70, ne kažkiek tai politikų, o inicijavo 320 tūkstančių pačių įvairiausių Lietuvos piliečių. Ir vien iš pagarbos jiems mes turime ateiti ir balsuoti. Kaip balsuoti, kiekvieno iš mūsų sąžinės reikalas. Tačiau dar norėčiau labai trumpai atkreipti dėmesį į vieną įdomią tendenciją. Apie vyriausią rinkimų komisiją, kurią aš jau vadinu tikrai ne vyriausią, ne rinkimų ir ne komisiją, o pono Zenono Vaigausko asmeniniu kioskeliu, padarė dar vieną siurprizą. Tuo siurprizu vakar iš ryto nusistebėjo net toks referendumo priešininkas ir tokios kelio narys kaip Rokas Stabinis. Pasaulyje, gal labiau vakarų pasaulyje, yra dėja tokia liūdna tendencija demografinė, kad žmonių skaičius mažėja. Vakarų Europos valstybėse dėja Lietuva irgi neišimtis. Kiekvienais metais gimsta mažiau žmonių negu miršta, žmonės emigruoja, išvyksta, reemigracijos bangos neteko pastebėti ir paėmiau skaičius 2008 Seimo rinkimuose. Balsavimo teisę turėjo 2,696,090 rinkėjų, tai na, beveik 2,700,000, grubiai skaičiuojant. 2009 prabėgus metams jau turėjo 4,000 mažiau piliečių rinkimų teisę. 2012 Seimo rinkimuose jau tik tai 2,588,418, vadinasi, jau per trejus metus iš rinkėjų sąrašų buvo išbraukta 110 tūkstančių piliečių. Ir į Europos parlamento rinkimus ir į Lietuvos prezidento antro turo rinkimų teisę turėjo 2,557,950 rinkėjų. Ir dabar, pilnai prabėgus mėnesiui nuo Europos parlamento ir prezidento rinkimų antro turo,
paskelbė vyriausią rinkimų komisiją skaičių rinkėjų. Ir tas skaičius, jisai, kaip jau sakiau, nustebino netgi mūsų priešininką ir oponentą, sakykime, iniciatyvinės grupės Rokas Stebinį. Taigi, per nepilną mėnesį Lietuvoje pastebėtas demografinis sprogimas. 100 000 rinkėjų daugiau. Per nepilną mėnesį. Tai yra oficialų skaičiai, galite pasitikrinti vyriausią rinkimų komisiją. 2,656,245 rinkėjai. Aš nežinau, kas turėjo įvykti prieš 18 metų, koks demografinis sprogimas, kiek turėjo gimti ir sulaukti 18 metų būtent per šį mėnesį. Ar nežinau, gal matėte Lietuvoje oro uostai užkimšti ir visi grįžta į tėvynę emigrantai ir registruojasi čia. Bet tai turėtų tada turbūt ir migracijos skyriai užimti būtų nuo eilių. Nes 100 000 per mėnesį padaugėjo rinkėjų. Tai, na, turbūt visi suprantam, kad tai yra eilinis pasityčiai. Eilinis pasityčiavimas iš vyriausios rinkimų komisijos skerskelio pusės. Ir dėja, taip galim prognozuoti, kad na, demokratija tikrai čia neskambu žodžiai, demokratija tikrai Lietuvoje yra pavojai. Todėl, kad nežiūrint kitų dalykų, apie ką jau ir šitos tribūnos buvo šnekėta ir kitose temose, bet tai jau paskutinis, kaip sakant, paskutinis ženklas, kad na, apie jokią demokratiją negalim kalbėti, jeigu tiesiog sistema visas priemonės išbando. Neduok Dieve ateis, neduok Dieve ateis daugiau negu 50%. Tai va dar sutrukdykim dar 100 000 vyruolių pririšimą. Tai pagalvokim iš tikrųjų, kodėl valdžia taip nenori, kad tas referendumas įvyktų. Ir kodėl yra dedamos tokios pastangos, kad ir įtakingi žurnalistai yra, nežinau, gal nuperkami, gal suklaidinami, ir admiruoliai prirašomi, ir viskas dedamos pastangos kaip tik įmanoma, kad tik tai neįvyktų. Tai gal tikrai tas referendumas yra reikalingas ir gal tikrai ateikim ir parodykim, kad kai kviečia Zenonas Vaigauskas, kai kviečia Seimo nariai, nesusirenka dažniausiai 50%. Kaip matėm, ir į prezidento rinkimus nesusirinko, ir į Europos parlamento rinkimus nesusirinko. Bet dabar, kai kviečia 320 000 mūsų brolių ir sesių, kurie rinko parašus, kurie pasirašė, kurie dėjo viltis ir visą tai, gal ateikime. Ateikime ir vien savo ateimu na, parodysim, kad mes esam pilietiški. Ir kad kiekvienas referendumas, kiekvieni rinkimai yra labai svarbus. Svarbus mums, svarbus mūsų valstybės ateičiai. Aš kaip šiek tiek nehumanitarinio išsilavinimo žmogus pasakysiu, kad per vieną mėnesį fiziškai neįmanoma suskaičiuoti iš vis iš naujo rinkėjus Lietuvoje. Tai aišku, manau, kiekvienam, kuris nors kiek staptelna ir pamasto apie tai. Tai aiškiai yra padaryta kažkokia kombinacija, machinacija, kurią, tikiuosi, prokuratūra pasidomės. Ir šioje vietoje, minėjo Julius apie LRT, tai dar noriu pasakyti, yra sleidžiami gandai, kad referendumo iniciatyvinės grupės naudai yra naudojami tie 13,5 milijono biudžeto pinigų skirtų referendumo organizavimo klausimam. Tai šitas pasakas, nu, kad ir sąmoningas nesąmonės, vis tik intensyviai skleidžia. Noriu pasakyti, kad referendumo iniciatyvinėje grupėje atsisakoma, verta atsisako teikti informaciją apie šių lėšų naudojimą. Iniciatyvinės grupės žiniomis didžioji dauguma šitų pinigų yra skirta LRT. Priminsiu, kad iki šiol LRT ir VRK neįvykdė Lietuvos vyriausio administracinio teismo sprendimo skirti įstatymą numatytą laiką Lietuvos televizijoje. Priminsiu, atkreipsiu dėmesį ir į tai, kad kai svarstant sąmatą
jos panaudojimą ir kitus klausimus. Iniciatyvinė grupė nekviečiama į VRK posėdžius. Šie klausimai atsiranda praktiškai paskutinę minutę. Ir kas pasižiūrės įrašus VRK posėdžio, šitie įrašai, beje, kažkodėl tai labai prastos garso kokybės, ko nebūdavo iki šiol, tiem, kurie internete nori patikrinti. Tai berods netrukus Stabingis atkreipė dėmesį, kad jis manė, jog ten konkreti suma yra minima, ji iš viso yra skiriama už tas varganas keletą laidų LRT, pasirodo, ta suma yra už vieną laidą, neatsimenu laidos skaičiaus. Kita dalis pagal apčiuopimumą pinigų skirta referendumo agitacinė reklamai turi būti video rolikas, rodomas Kauno ir Vilniaus troleibusuose. Vakaronas Kaulinis skambino ir pasakė, kad kauniečiai nemato šitų. Kas 12 minučių turi būti video rodomas troleibusuose. Vilniečiai linksi galvojams, kad tai yra ta pati situacija. Taip kad aš nebekalbėsiu apie tai, kas visiems žinoma, balsavimo kortelių nedalinimas. Aš tikiuosi, kad iš pasėtos balsavimo kortelės užaugs labai gera sėkla ateičiai. Noriu atsakyti keletą klausimų. Ignas Trapikas klausė, ar netrodo, kad referendume sumelta daug klausimų į vieną. Tarkim, aš pasisakau, kad dėl 100 000 parašų referendumai, bet dėl žemės pardavimo turiu kitą nuomonę. Aš dabar nebekartosiu tų argumentų, kad ką reiškia žemė. Yra paskelbti skaičiai, kiek Ukrainos žemės supirko ir Jungtinės Amerikos valstijos, kiek Latvijos žemės, tik pas mus kažkaip nepavyksta sužinoti tikrųjų skaičių. Atkreipsiu dėmesį, kad ir užsienio įmonės turi teisę nuo gegužės pirmos pirkti žemę. Tai jeigu mums Palestinos pavyzdys nieko nesako, taip jis drastiškas, pas mus neši tokiamis priemonėmis, bet aišku, į kur einame, tai verta susimastyti. Ir aš jau aiškinau savo pradžios kalboje, kad visi šie klausimai yra logiški. Jeigu žemės klausimas buvo konstitucija taip sureglamentuotas 92, kad nuosavybės teisė turi turėti tik valstybė ir mūsų piliečiai, tai jeigu atstatom tą nuostatą, tai logiška manyti, kad tik referendumu galima keisti tą nuostatą. Dėl to yra konstitucijos straipsnis keičiamas, dėl to, kad kas pakeista referendumu, gali būti dar kartą keičiama tik referendumu. Matome panišką valdžios baimę dėl referendumo, dėl to 100 000. Tai yra gerokai daugiau negu 10% rinkėjų. Visų 300 000 dabartinė norma. Tai yra mizeris, lyginant, pavyzdžiui, su 1,2% Šveicarijoje konstitucijai keisti, ar lyginant su 0,6% Šveicarijoje ne konstitucijos kitiems įstatymams keisti. Ir neapsigaukite, visi skleidžiami gandai, melai, kad Šveicarijoje tik patiriamieji referendumai, tai yra melas. Jie visi iki vieno įgyvendinami. Vienas greičiau, vienas paskutiniųjų dėl imigracijos apribojimo į Šveicariją, jau valdžia paskelbė, kad įgyvendins per 2 metus, bet įgyvendins. Jie nesupranta kito dalyko, kaip įgyvendinti tautos sprendimą. Susitaikė su to Europos komisija. Europos komisija mums dėl šio referendumo nepareiškė jokio priekaišto. Gazdinimai sklinda tik iš mūsų valdžios. Kadangi jau visai baigėsi laikas, tai aš tiesiog labai trumpai noriu dar papildyti dėl šitų suveltų klausimų, kaip vadinamai. Taip, klausimų yra daug. Klausimai iš esmės yra svarbiausiai 4. Ir tikrai ne visi pritaria šitiem klausimams. Sakykime, vieni pritaria 3, vienam nepritaria, kiti per pusę, taip toliau. Tačiau, kaip jau minėjau, ar matot, kokia valdžios, koks milžiniškas pasipriešinimas šitam referendumui?
Tai vien tai jau turėtų būti signalas, kad reikia ateiti ir balsuoti. Kitas dalykas, truputėlį humoristinę gaidą norėčiau pabaigti savo tą pasisakymą. Jeigu jūs kūrėte šeimą ir stovite prie altoriaus, na, sakykime, čia gal kreipsiuosi į vyriškius, na ir matot, gražiai jauna žmona, reikia jums atsakyti, taip ar ne, prie altoriaus. Bet jūs gaunate gražią žmoną, jūs gaunate, sakykime, gražų gyvenimą su ją, jūs ją mylite, labai daug pliusų. Bet kartu jūs galite gauti ir piktą uošvienį. O atsakymas tai vienas, taip ar ne. Taip kad, kai stovėsit prie balsadėžio, irgi pasverkite, kas kur yra daugiau pliusų, sakykime. Ir nubalsuokim taip, kaip liepia jūsų sąžinė. Ir čia dar vienas klausimas, Kęstutis Račkaitis klausė, visą ką jūs kalbate, atrodo, prasilenkia su teise ir turėtų būti keliamos baudžiamosios bylos. Ar yra Lietuvoje, kas gina viešai interesą? Tai man atrodo, kad kol nebus teisėsaugos iliustracija įvykdyta, tai tas viešasis interesas bus kaip trečias brolis, jisai, kaip sakant, pačioje paskutinėje vietoje. Ir tikrai tai, kaip elgiasi valstybės institucijos, konkrečiai, pavyzdžiui, Vyriausia rinkimų komisija, jie tiesiog jaučia savo nebaudžiamumą ir dėl to jie taip elgis. Tai čia, man atrodo, toks atsakymas. Ačiū. Viešai interesą gina prokuratūra pagal įstatymus ir be abejo šie faktai yra verti prokuratūros dėmesio, jie privalo reaguoti į šios faktus viešai paskelbtus. Tačiau mes matome visą tai, kas vyko tarp prezidentės ir prokuratūros. Dėl to aš manau, kad Daivos Ulbinaitės byla teisme, jeigu jinai nebus uždaruose posėdžiuose nagrinėjimą, parodys esmę. Vienintelis prezidento kanceliarijoje šaltinis gaunantis slaptą informaciją yra prezidentė, du kartus atsisakiusi duoti parodymus. Ir ne šiaip atsisakiusi, o teismo nutartimi, prokuroras kreipiasi į teismą, teismas įpareigojo tai daryti. Taip pat suvokime, kad vienintelis mūsų argumentas yra referendumas ir 100 000 barjerų padarimas. O baigiant savo nuomonę, aš kviesčiau vis tik visus ir valdžiai ir žmonės, remdamasis Juliaus pavyzdžių, pasakyti, kad sutarti reikia ne tik su žmona, bet ir pasistengti ir su uošvine rasti bendrą kalbą. Tai geriausiai išeitis visai šeimai. Klausimai ir salės. Gerbiamas Respublikos konstitucija garantuoja teisę kiekvienam Lietuvos piliečiui laisvai išsakyti savo valią referendume. Kaip jūs manote, ar nėra prieštaravimų, kad Seimo narys yra prisiekęs gerbti ir vykdyti konstituciją ir tuo pačiu agituoja paminti teisę, laisvą teisę į referendumą? Tai nesvarbu, kurie tai daro, jeigu tai daro, tai yra akivaizdus konstitucijos priesaikos mūsų valstybei, mūsų konstitucijai sulaužimas. Akivaizdus, net nėra abejonės. Tu gali agituoti, kaip balsuoti, turi teisę, kaip kiekvienas pilietis, bet negali gazdinimais, o tai yra jau prievartos elementas, gazdinimais karu, gazdinimais Rusija. Gazdinimo buvo tiek, kad tai prokuratūra vertindama jau turi vertinti kaip trukdymą pasinaudoti teisę balsuoti. Tai jau baudžiamajame kodekse numatyta atsakomybė. Todėl visa tai yra taip, tai yra mūsų susivokimai. Iki sekmadienio nedaug kas pasikeis. Todėl geriausiai išeitis ateiti ir balsuoti. Šiandien dar galima savivaldybėse balsuoti už iš anksto ir nebūtina turėti kortelę, dėl sabotažo jos nedalinamos daug kur ir daug kam. O sekmadienį noriu atkreipdėmėsi, jeigu klysto Julius ateisys geriau įsigilinęs,
Tai jeigu kažkur išvyksite iš savo gimtų namų, jūs galite, turėdami asmens dokumentą, ateiti į bet kurią rinkimų apylinkę. Štai iš Vilnietės galbūt važiuosiu į Klaipėdą ir galėsiu balsuoti ten, turėdamas savo pasą arba asmens tapatybės kortelę. Kviečiu visus tai padaryti. Taip, tai iš tikrųjų taip, tikrai nuo šių metų rinkimų kiekvienas Lietuvos pilietis turi teisę balsuoti ten, kur jis yra Lietuvos teritorijoje, yra kompiuterizuota duomenų bazė ir tikrai jūs privalo jums leisti balsuoti. Dar daugiau, iniciatyvinė grupė yra oficialiai kreipusis į Vyriausią rinkimų komisiją, kad kurortiniai miestai, miesteliai, apylinkės turėtų dvigubai ir daugiau biletėlių. Kad nepasakytų paskui, kad o, pritrūko kur nors Palangoje ar Neringoje. Tai tikrai jiem yra informuota, yra mūsų iniciatyvinės grupės narė Danutė yra paskaičiavus, kiek maždaug reikia daugiau, kiek gali daugiau balsuoti ir tikrai yra šitie skaičiai nusiųsti Vyriausiai rinkimų komisijai. Dar informaciją, turėsim tarptautinius stebėtojus, nes kaip matome, iš tikrųjų Vyriausiai rinkimų komisija, švelniai tariant, galima suabejoti, tai yra patvirtinti du stebėtojai iš Estijos konservatyviosios liaudės partijos ir iš Latvijos nacionalinio susivienimo. Iš Estijos bus du stebėtojai, iš Latvijos šeši stebėtojai. Tai jie tikrai važinės po Vilnių, važinės gal net ir po visą Lietuvą ir na, tokiu būdu fiksuos, jeigu bus kažkokie tai didesni pažeidimai, kad būtų na, įrodymai, ar viskas tikrai buvo sklandus referendumu. O kadangi tinkamų būdų patikrinti, kiek tų balsavimo biuletenių yra, neturime, jie nėra sunumeruoti, tai aš primenu dar vieną galimybę. Jeigu tave pamanėjai, kad suklaidino, arba jeigu tu persigalvojai iki įmesdamas biuletenį į urną, tu turi teisę grįžti atgal ir pakeisti šitą sugadinta ar kitokiu būdu persigalvota galvosavimo biuletenį pakeisti į kitą. Pabandykite tai pasinaudoti. Ir nėra geresnės profilaktikos, kaip drausminti valdžią, tai kuo daugiau, kad mūsų ateitų ir kuo daugiau, kad paimtų šios balsavimo biuletenius. Nes jeigu dar nepasikeitė tvarka, tai visi rinkimų ir referendumų balsavimo biuleteniai iki šiol būdavo saugomi ne iki kitų rinkimų, kas atrodytų logiška, o tik šešetą mėnesių būtų jie naikinami. Tai irgi sistemos dalis, kaip sudaranti tiesiog prielaidas ir gundanti manipuliuoti balsavimu, o po to slėpti pėdsakus po pusės metų. Dėl to dar kartą sakau, pats geriausias šių veiksmų profilaktavimo, lietuviškai kalbant, būdas tai yra ateiti ir paimti balsavimo biuletenį ir jį panaudoti balsavimo būdu. Ačiū. Visi įsijungime Lietuvos radiją ir televiziją. 11 val. Prasidėjo agitacinė laida. Dėkui.